tau. Mes mirštam dabar. Jau biški. Solar eclipse'as atsirėko. Ir mus, ir dabar biotek akmuo bus spawninasi, tai mes statyti negalim. Jo. Jau. Tai galit pamatyti mūsų progresą dabar kiek pastatėm. Jo. Mes pastatėm keletą namų. Skrynių vietą, Minecraft sistemą Martina statė. Ačiū nes kričiu from the deep it up. Nu žodžiu, daugiausiai Eriks pastatė, aš tiesiog ant Minecraft sistemą spėjau dėl to, kad ten belie kiek tūkstančių blokų reikia padėti vieną pusę ir į kitą. Jo. Tai... Tiek ir kol kas padarėm, kiek matėt. Nors užtrukom jau 2 valandas, nežinau kokio greičio Eriks pagreitins, bet... Tikiuosi, kad tai bus daug. Šitai bus jau gal antrą seriją su filmavimu. Greičiausiai. Greičiausiai. Kur čia toks toks sludžas yra? Čia mimikas irgi yra. Mimik. Dabar Frankensteinai ir Swamp Thingai absoliučiai jūstos yra po 1.6.3, o ne? Mhm. That's useless. Jo, tai... Kai mes nugalėjom mechanical bossus visus tris, tai turėtų suspawnin Mothran, kuris galės išmesti. Broken Hero sordą, iš kurio tu galėsi pasidaryti gerą sordą. O jeigu du atsispawnintų ir abu jie išmestų, o kai būtų neblogai. Bet taip pat nei vienas nesuspawnins. Ir kai mes ant expert modo, tai turėtumėm daugiau šansų gauti tuos dalykus. Ir turėtumėm daugiau šansų mirti. Jo. Ir lyja smarkiai dabar žinais. Au. Kiekvieną dieną dabar lyja. Jo. Nersus myrės dabar. Mhm. Aš šitie Solar Eclipse mobžai neleidžia ją atsiresponinti. Visai. Bet žodžiu, bent jau man atrodo diena jau beveik baigėsi. Turbūt. Nice vampyras. Vampyrai gali išmesti tą Celestial Stone dalyką, ne? Tai turbūt. Plius dar jie galite eiti ir nužudyti. Jo. Aš įsiu. Ne. Ne. Warm scarf. Ne. Protect me. No. I'm Batman. No. Nėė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 ė
Aš nežinau, su kurio kito ginklo daužyti juos. Nežinau, ar aš. Šit, aš vos nemyręs vėl. Abby! No! A, gal neinam prie namų? Žinai... Galim iš tikrųjų nueiti tolyn, jo. Ką žiūrėt, ar parienos būtumėm? Na, šiuo esu parienos. Jis mane biškai sekioja. Kažkokie... Yra koks magic weaponas, kurį gali gauti iš šito solar eclipse. Au. Magic weapon... Tai deadly sphere stebė, jisai kad saugiau summon. Nežinau. Nemanau. Gal gerai, bet nežinau aš. Neatsibėdų. Aš duoju dabar. Ne, man atrodo daugiausia melee yra solar eclipse. Ai, nu jo, todėl ir solar pillar yra melee. Gal ir supratau tai. Tai kažkada buvai tai pastebėjus? No. Nors yra truputį ir... Ai, ne, yra vienas magic weaponas, tasai. Ai, tasai. Jo, toxic flask. Jo, tas toxic. Bet jis po plantėros. Ai, jo, gali būt. Kuo mes zemėjai bėgėjom. Plantėra turbūt eisim kitą epizodą, jo. Aha, ale. Kas? Plantėra gali būt, kad eisim, nu ne tai, kad kitą epizodą, bet kitą gal kaip filmuosim, ale. Jo, galbūt.
Arba chloro fight'o. Arba dar kažkokio mėsalainės dalyko. Sergei. Apsmanė pilnus. Kristas irgi neturi nieko garo, a ne? Kas? Kristas irgi nieko garo negali išmės. Fritz, nemanau. Jis tiesiog labai greitas. Jo. Apie to mes užmušėm dar žiauriai daug kitų mechanical bosses. Jo. Arba žiūrėjai daug turim omeny, užmušėm vieną Skeleton Prime ir gal 10 Destroyer'ių. Jo. Bet jie mus dar daugiau užmušė. Taigi, mes tik atsilyginam. Ok, nu bet žodžiu, tai gal... Nu tai baigsis, tai... Siūrė reklips. Ne. Dar 7 minutės. O, baigėsi. Au, aš galvojau, kad diena dabar. Aš galvojau, kad naktis dabar, tai aš galvojau. Iki 4.30 eis, bet nu, čia naktis. Man 5 šedulės. Čia dirb. Rim 7 iš dabar. Ok, tai grįšim pagreitinimą. Jo. Jo. Golden Coin, aš jau to galiu paimti. Ir tu jį paėmė, aš jis aišinau. Nu, žodžiu, tai ta grįžta. Aha. We'll be right back.
Ir mes grįžam. Nu, mes šiaip nebuvom išėję, tik tais mes šiandien pagreitinom viską. Aš nieko nedariau, aš tiesiog tau atsiunčiau valandą saugumą failą, kuris buvo, kai aš praktiškai visą laik dėjau rail kartus. Valandas? Ai. Jo, aš daugumą šiandien viską planau. Ne. Aš pusę dalykų net nefilmavau. Nu, žodžiu, tai... Matoks mūsų miestelis, šiandien jis daug NPC's gyvena, nes mums dar trūksta, dar reikės pasakyti ant tokio dalyko, kur sudėsim visus savo gyvūnus, savo paintingus, savo tuos trofėjus. Armor standus irgi dar reikės Switch Doctorai pastatyti vietą, gaidai reikės vietą pastatyti. Nu, dar yra ką daryti. Tai turbūt off camera tai ta, kas liko padarysim, o šiaip šiems dviems, trims epizodams, greičiausiai dviem, baigim. Jo. Tai su jumis buvo Mario Marti 5.5. Ir jala 5.5.5. Ir Mario Marti 5.5. Ir jala 5.5.5. Aš vis tiek pasakysiu paskutinis, ir man matė vėl vėlingą. Ate. Adios.